už idėją iš visos širdies. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Jei ne grybai ir ne uogos, dzūkų mergos būtų nuogos. O tai tiesiog reiškia, kad kamuolys atvaro į Varėną. Šalia manęs yra merginų žaidėjų komanda. Suplukę, pavargę, saulės nualintos, bet labai entuziastingos. Ar taip, merginos? Taip. Sakykit, iš kur jūs esat? Alytaus. Kaip sugalvojate dalyvauti mūsų karavane ir tapti žaidėjomis? Šiaip mano brolis iš pradžių užsiregistravo ir pasiūlė man. Tada aš savo draugiam pasiūlė. Labai, čia mes gražiai pakalbėjom, bet man atrodo, kad kadangi mes visos esam merginos, visom yra aktualus vienas klausimas. Išrinkime svajonių krepšininką, nu kuris jau pats kečiausias ir labiausiai mums patinka. Kleiza, tau Kleiza, kodėl? Nežinau, gerai žaidžia ir gražus. Gražus toks, nieko. Jėtis. Gerai, o tu sakai Valančiūnas? Taip. Kodėl Valančiūnas? Nes vakar pelnė 36 taškus. Ne, va taip ir yra su to moterim. Tu būk, žodžiu, gyvenk savo, ne nieks tave dėmesio negali. Kai tik tai 36 taškai arba jau koks kontraktas NBA iškart jau pats, fainia. Sveiki, aš Aistė. Gintautas. Gintautai varot už Lietuvą? Taip, be abejo. Čia ant kapoto parašyta autoakimirkos jaunių voveruška. Mes irgi varom už Lietuvą. Kas tai yra auto akimirkos jaunių voveruška? Tai jaunimo rankom, jaunų vaikinukų, kurie va čia štai stovi, jų rankom prikeltas antram gyvenimo automobilis. Jie patys viską darė? Nu, mano padedami jie darė ir dabar jie man patikėjo pravažiuot šitą estafetę su šitą automobiliu. Kodėl nusprendėte šitą estafetę važiuoti? Jeigu ne mes, tai kas? Čia labai giliai pasakyta, o tai tikrai, o kas dar? Gal dar kažkas gali? Nu, šiandien mes. Na kągi, atsivalgėm grybų kaip turi būti, Aistė, ne? Ir Varėna mus sutiko tikrai karštai ir siautulingai. Ačiū jums! Mes varom už... Lietuvą! O trečiadienį mes atvarom į Lazdijus. Pasitikit! Už idėją iš visos širdies. Iki. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Žygį garsina TV3 ir Viasat. Žygio partneriai – naujienų portalas Delfi, 20 metis Radio Centras.